Labadiena, su jumis sveikinasi portalo LRytas LT laida Nespaudai ir mes jos vedėjai, žurnalistai Vytautas Bruveris ir Tadas Natavičius. Labadiena, sveiki. Šiandien jungiamės iš neįprastos vietos, ne iš Lietuvos ryto televizijos studijos, kaip paprastai, bet iš šiuo metu pagrindinių įvykių epicentro, kur švietimo ir mokslo ministerijos, kur kolegijos salės, kur įsikūrusi ir čia dienas bei naktis, jau 7 naktis leidžianti saujelę streikuojančių mokytojų, smarkiai sudrebino valdžios koridorius. Vis dėlto jie tapo ir tokie savotiški įkaitai, nes jie gali išeiti, bet negali sugrįžti ir dėl to mes esam priversti. Tai viena iš pagrindinių, galima sakyti, pagrindinių priežasčių, kodėl esam mes čia. Neįprasta mokytojų akcija sukėlė skirtingą reakciją. Vieni šiuos savo teisės tokiu būdu ginančius žmonės palaiko, kiti smerkia, pasirinkta netinkama forma, pažeidžiami įstatymai, klausimą, kas bus, jei ir kiti ims elgtis panašiai. Na, jeigu kalbėsim apie mano įspūdį ir ką aš laikau visos šitos istorijos svarbiausiais dalykais ir svarbiausiais akcentais, tai, na, aišku, tai, kas vyko šią savaitę, iš karto 3 ministrų nušniojimas, kitaip nepavadinsi, premjero rankomis. Po to tų ministrų komentarai apie patį premjerą, dviejų ministrų aplinkos ministerijos vadovą, poną Navicką turiu omeny, ir kultūros ministerijos vadovė ponia Liana Rokytė Jonson, tokie komentarai apie premjerą, kokių nepasigėdytų net aršiausias opozicijos atstovas, kad nebeleistų su tokiu premjeru jiem tiem ministram dirbti daugiau ir savigarbą. Na, vien šitie įvykiai, šitie ministrų pareiškimai tokie, na, tikrai pakankamai įspūdingi ir sukrečiantys ir galima sakyti istoriniai. Tokių dalykų aš per savo gana netrumpą ir turiningą žurnalistinę karjerą neprisimenu. Nei tokio kiekio, taip sakant. Kodėl tai įvyko? Kas, kur bet, buvo tas proveržis? Bet įvyko, tai aišku, vis tiek. Man vis dėlto stipriausias įspūdis iš viso šitos istorijos lieka toks ir žmogiškas įspūdis, tai praeitos savaitės, praėjusio penktadienio įvykiai, kai tie patys mokytojai, kurie buvo išėję į mitingą, ir bandė grįžti atgal į ministeriją, ministerijos buvo durys užrakintos ir jie, taip sakant, vėl pateko atgal į ministerijos patalpas pro langą. Štai šitas vaizdas ir šitas įvykis, na, akivaizdu, taip sukrėtė ne tik, sakysim, mane, bet ir apskritai visą Lietuvą. Galima sakyti, kad šitas ministerijos langas suskaldė Lietuvą. Ta prasme, jau akivaizdu, kad labai pasidalino žmonės į dvi tokias, galima sakyti, grubiai tokias stovyklas. Tai vieni, taip sakant, besalgiškai remia ir palaiko šitą, kita ta stovykla, ir nežinia, kuri didesnė, kita ta stovykla, vieni absoliučiai smerkia ir yra prieš apskritai šitą mokytojų streiką, prieš apskritai jų tokį protestavimo būdą ir ypač prieš lipimą pro langą. Kita dalis žmonių yra tokie, kurie sako, taip, mes palaikom mokytojus, iš principo jos remiam, viskas yra tvarkoj, na, bet vis dėlto lipimas pro langą, tai jau čia per daug, tai jie patys, reiškia, pakenkė mokytojų prestižui, jie čia patys diskredituoja save ir savo kovą, savo protestą. Tai štai va tokia vyksta karšta diskusija, kuri, taip sakant, pagrindinė šiuo metu yra dėl to lipimo pro langą diskusija, kiek galima žiūrėti visą viešą erdvę, socialinius tinklus ir panašiai. Na, atrodytų gal čia tokia kaip ir smulkmena, bet na, vis tiek, mano požiūriu, tokia yra labai simptomiška detalė, kuri leidžia kalbėti, kad vis dėlto gal net kažkokia riba yra peržengta iš tiesų. Mes visi kaip valstybė ir visuomenė kažkokia riba peržengėm. Čia dabar pabandysim tik tai pakalbėti dėl kieno kalties ir ko toliau tikėtis, nes mūsų laida taip ir vadinasi. Laidos tema užmiršome pasakyti, mokytojai pro langą, ministrai per kaminą, kur rytamės. Ir aš tik tai visiems besipiktinams ir pasakydamas savo asmeninę poziciją, kokios aš laikausi, aš nesipiktinu, nesu tarptų, kurie piktintųsi ir aiškintų mokytojams, kad čia jie baisiai pakenkė mokytojų prestižų lipdami pro langą. Aš visą laiką tada primenu ir atkreipiu dėmesį, palaukit, o ta kitoji pusė, valdžios pusė, kuri nuolatos, reiškia, kaltino vat, mokytojus, kad jie čia nesolidžiai elgėsi, kaip jie čia elgėsi, kaip valdžios pusė elgėsi, kaip elgėsi ministerijos vadovybė, pati ministrė, pavyzdžiui,
kas naktimis vagė sofas ar minkštasuolis, aš nežinau. Atleido sargą. Atleido sargą, kuris saugojo čia. Kas dabar imasi va, čia tokių dalykų, žodžiu, kaip išleisti iš ministerijos, išleidžia, atgal nebeįleidžia, mitybos grandinės tengiasi nutraukti, maisto produktų neduoti. Dabar nuo vakaro jau, kaip suprantu, negali patekti žmonės iš šalies, išskyrus žurnalistus. Jau nekalbant apie dalykus, kurie visoms valdžioms yra įprasti, bet kokius protestuotojus ar savo kritikus daryti valstybės priešais ir nusikalteliais. Ir aišku, dabar šiais laikais neramiais populiariausias metodas skelbti juos Rusijos agentais. Tai koks prisimenam pareiškimus, na, kol kas, aišku, ne pats premjeras, ačiū Dievui, tai asmeniškai, bet jo patarėjai pakankamai ir kiti rėmėjai šitos valdžios aukšti pareigūnai lygino su teroristais, su Putino žaliais žmogeliukais Kryme. Tai vat aš žiūriu ir šitą, ir į aną pusę, kaip aną pusę elgiasi, kalba ir ką, taip paprastai kalbant, išdarinėja. Ir mano nuomonė, na, tikrai čia, jinai bent jau tikrai nesolidžiau atrodo už pro langą lipančius mokytojus. Aš manau, kad būtent ir viena pagrindinių priežasčių, kodėl turėjo ir galiausiai patraukta yra į šalį švietimo ir mokslo ministrė, ponė Jurgita Petrauskienė, tai yra ta, kad mokytojai buvo šiuo atveju priversti lipti per tą langą. Tai vėlgi buvo, jie buvo prievartos būdu praktiškai ir pažeminti, apie ką jie ir daugiausiai kalba. Ne vien tik apie pinigus, ne vien tik tai apie kažkokius materialinius dalykus, bet būtent apie tą garbę, prestižą. Ir aš vėlgi noriu sakyti, mano galva, tai pavyzdžiui, tas jų žingsnis, lipimas per langą ir buvimas čia, tai ko gero yra toks iš nevilties dalykas. Bet aš vis sakau... Šiaip pro langą tai turėjo lipti ministrė Petrauskienė. Bet iš nevilties, taip, bet iš nevilties žmonės šoka, pavyzdžiui, gelbėdamis ekstremaliomis sąlygomis ir iš dangoraižių žmonės šokinėja. Bet tai iš tikrųjų mes čia gal ir per daug šnekame. Jo, nepradėkime patys tirštinti spalvų, kaip koks premjeras. Pakalbėkime ir apie tai, kad mokytojai iš tiesų, iš ko tai atsirado ta neviltis, tai kad mokytojai 10 metų laukia to pažadėtojo gėrio, naujos etatinio mokytojo apmokėjimo tvarkos, o ko gero panašu sulaukė tokio keuro riečio. Apie jį šiandien kažkiek ir pakalbėsim, iš ko ta neviltis atsirado. Kaip tie mokytojai čia atsirado ministerijoje ir kodėl vis dar čia. Šiandien kalbame su mūsų pašnekove Žemynos progimnazijos anglų kalbos mokytoja ponia Jurgita Kiškienė. Jūsų mokykla buvo viena pirmųjų, taip, prisijungusio taip. Prie streiko. Pirmoji, aš kaip. Pirmoji, taip. Pirmoji. Viena iš pirmųjų. Taip. Bet iš esmės norim paklausti, ko gero, kaip jūs apskritai jaučiatės nuverti... Viena iš tų mokytojų, kuri nuvertė. Jūs jaučiate dabar savo jėgą tokį, reiškia, kaip praeitą savaitę dar galbūt nelabai tikėjotės, kad gali pati ta ministrė, reiškia, Jurgita ponė Petrauskienė, aišku, ne tai gal pagrindinis ir jūsų siekis buvo, bet vis tiek, numatėt, situaciją link ko važiuoja, kad pakimba ministrės postas, o pirmadienį iš jų atsibūdė, tai štai, kad nėra trijų ministrų, kaip jaučiatės tapus įtakingiausių asmenių valstybėje. Žinokit, iš tikrųjų, jeigu kalbant apie pagrindinį tikslą, būtent pagrindinis mūsų tikslas, kodėl mes tai pradėjome, šios mūsų mokyklos, sakysime, ir kodėl kiti penki prie mūsų prisijungė, kitos penkios mokyklos prisijungė, tai yra tikrai nebuvo siekis nuversti ministrę, iš viso atvykti šitą ministeriją ir užsibūti čia. Pagrindinis tikslas ir buvo galbūt tas pajutimas neteisybės, nesiskaitimo, to sistemos neskaidrumo, tokia iš vis beprasmybė, kas bus toliau. Ir suprantat, ir dabar čia skaluoja tą žinę, kad kažkas lipo pro langą. Kaip jūs, pavyzdžiui, pati pakomentuotumėte? Tai kiek nesat atribuota, nesat atribuota. Tai iš tikrųjų ledus, po to premjeras. Tai man labai gaila, kad šita žinia tapo pagrindinė žinia. Šiai dienai, sakysim, visuomeniai, turbūt tikslas buvo dabar, galbūt kažkas džiaugiasi, kad va supriešilino eilinį kartą mokytojus ir tarpusavį galbūt, ir su tėvais, ir su visa visuomenė. Bet... Kai esi čia ir matai visą tai iš arti, supranti... Ką jūs turite omeny visą tai?
visą tą melą, visą tą orumo pažeidimą, visą tą beprasmybę, nesiderėjimą. Taip, taip, būtent. Išeini į mitingą, palieki kolegas čia, tiesiog toliau tęsti mūsų misijos, dėrėtis, laukti darybų. Ir supranti, stovi mitingė, klausaisi dainos ir supranti, kad ministerijoje užrakinamos durys, kažkas vyksta, skambina kolegos, kažkas negerai vyksta, jauti tokį nerimą, supranti, kad galbūt turi grįžti, bet supranti, kad ir turi būti mitingė kartu su tai žmonėms, kurie tave palaiko. Ir išvažiuoja, aišku, išvažiuoja kolegos, nes jaučia tą nerimą, jaučia tą pareigą galų gale. Ir suprantat, ir ateina tau pasako, durys uždarytos, tavo asmeniniai daiktai liko ten, tavo galų gale tas pats telefonas, piniginė, visi asmeniniai daiktai. Ir tu nežinai, kaip tiem kolegom ten, kurie liko, su kuriais mes jom tą kelią, ir nežinai, kas, iki kiek dabar, kas toliau. Tai suprantat, ir sakysim, grįžę tie mokytojai, aš manau, privalėjo įlipti per tą langą. Aš manau, šiai dienai, stebinti šoną, atrodo, iš tikrųjų, kaip jie tai galėjo, mokytojai. Tai ką jūs atsakytumėt tiems žmonėms, kurie sako, kad ir tarkim, protestas tvarkoj, streikas tvarkoj, viskas gerai, iš principo remia, bet vat, jau tokie metodai, tokie būdai, ypač lipimas pro langą, tai čia jūs diskredituojate. Tai palaukit, pro tą langą įlipo, žinokit, tik tai porą mokytojų. Čia aš nepateisinu, mes nepateisinu šitos situacijos, bet čia buvo priverstinis taip lipimas. Ir dabar palaukit, norėčiau pabaigti, nesuprantat, labai svarbu. Ir tie mokytojai, keli porą, sakau, lipo pro langą, tikrai to nesididžiuojam, bet jeigu mes būtumėm norėję būti mūsų toks tikslas visų tai padaryti, sakysim, pasielgti taip pat, mes grįžomgi visi iš mitingo ir mes sustojom prie durų, prie to pačio atviro lango ir pasakėm žurnalistam, taip tikrai mes taip nesielgiam, čia nėra mūsų kasdienybė, sutikit situaciją visiškai nelinė. Ir pasakėm, mes to nedarysim, tai neteisėta. Bet tie mokytojai, kurie įlipo, reikėjo tą situaciją pajausti, žinoti, suprasti, vien todėl, kad mes žinom, kokia čia reali situacija. Labai lengva komentuoti ir iš šalies taip. Nejaučiant tų visų taip, emocijų, taip, kur iš atvyro, ta neviltis ir visi kiti. O paprognozuoti, kaip pavyzdžiui, ar apskritai, jeigu nebūtumėt užėmę, aš turiu galvoje ne tik tai įlipę per langą, bet nebūtumėt užėmę tos ministerijos, nebūtumėt čia pasilikę, o būtumėt tam šaltyje stovėję prie ministerijos, dainavę, kaip jau įprasta pas mus per visus protestus dainas, ar tai būtų turėję kažkokį tai sukėlę rezonansą? Tai būtumėt pasiekę to, bent jau to, ką šiandien tarsi ir pasiekė? Vėlgi, tai nebuvo mūsų tikslas užimti ministerijos. Pirmas dalykas, mes važiavom į Seimą. Mokytojai važiavom į Seimą išgirsti, kas bus sprendžiama Seime. Ir kai mes pamatėm Seime, iš tikrųjų, begalinį nenorą toliau kalbėtis, užduodam klausimus ir niekas neatsako į klausimą tiesiogiai, vėl tiesiog kažkas vyksta, bet nesuprantam, kodėl tai vyksta. Netgi mačiau kai kurių mokytojų akise ašaras, su kolegė dar prakalbom, sakom, klausyk, tai gal viskas, šitas taškas pasiektas, gal jau verta palikti ir mokyklą, nes prasmės nebėra, grįžti ir ką ten veikti, jeigu tokia politika vykdoma. Ir tada natūraliai išėjom iš Seimo ir visi kaip susitarė, gal einam šiandien pas ministrę. Pasikalbėti gerai, nei turi. Visiems spontaniškai. Taip, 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 taip. Iš tikrųjų, gal buvo ir anksčiau tokių pasvarstymų, gal reikėtų iš anksčiau su ministeriu pakalbėti, nežinojom, kad kitą dieną bus kažkoks susirinkimas su profsąjungom, vėlgi šitam pačiam kabinete, bet kuris tęsiasi tik valandą dažniausiai. Mes prieš tai esam stebėję ne vieną susitikimą ir tai būdavo tiesiog tokia situacija, kai tu matai, kad iš tikrųjų nieko nesprendžia. Tai mes nusprendėm ateiti visi kartu čia, atsisėsti ir pasakyti ministrei aiškiai. Mes jūsų laukiam, kad ir iki vakaro, norim derybų, norim dabar, norim grįžti mokyklas, mūsų laukia vaikai, mūsų laukia šeimos, kalbėkitės pagaliau ir mus atėjom patys. Kaip jūsų galva ministrė turėjo šito apie elgtis? Turėjo ateiti ir... Kai susivaizduojat geriausią jai scenarijų? Ar neturėjote tą pirmąją naktį? Suprantat, ateiti vėl neužtenka, reikia ir išgirsti, ką mes kalbam. Išgirsti,
ir ne tik žadėti, bet realiai dėrėtis ir išdėstyti punktus, surašyti, pasirašyti, sutarti konkrečiai. Ar jūsų negirdėjo? Visiškai ne. Kodėl negirdėjo? Turbūt buvo toks sprendimas negirdėti, gal taip patogiau, mes nežinom. Mes iki šiol galvojam, kodėl negirdėjo, nežinom iš tikrųjų. Bet... Ministras susilankė labai daug priekaištų dėl tokio savo elgesio arogantišo, vienas bendraujant su mokytais. Jūs tą jutot, kaip jūs tą vertinot? Taip, mes jutom nuolatinę aroganciją, ten panieką, mūsų orumas visiškai buvo žemintas, sumenkintas. Tas nesiskaitė, nes suprantat, kai mesgi mūsų lyderiai ir mes patys išdėstom tos keturis reikalavimus, paprastus, atrodo, suvokiamus, kad ir, sakysim, sumažinti mokinių skaičių klasėse. Valdžia sako, kad jūs reikalavote 300 milijonų eurų. Tikrai taip yra? Aš ne ekspertė, ne finansų ten panašiai žinovė, bet kiek mus informuoja, kiek kiti žmonės kompetitingai skaičiuoja, tai yra... per pus mažiau, gal dar netgi, gal ir 100 milijonų užtektų. Bet esmė tame, kad iš tikrųjų reikėtų bent pastangas parodyti. Bent, sakysim, pamėginti, mesgi irgi linkę derėtis. Dialogo, taip, taip, dialogo, sakysim, galbūt, kolegos, žiūrėkit, gal nuo sausio pirmos 20% nepavyks. Gal susitarkim ir parašykim punktais 10% nuo sausio, galbūt nuo rugsėjo dar 10% ir taip, ir mums būtų. Ir ko gero net dalykas neparinis, net nepiniguosi. Taip, be abejo, mes visada akcentuojam, iš tikrųjų, nes ir vakar daug klausė, ir visada klausė, ir mano sūnus klausė, sako, mama, tai tau pinigų jau mažai, sakau, sūnelė, iš tikrųjų, einu ne dėl pinigų, ir mes esi ne dėl pinigų. Labiausiai tai pažeidė mūsų orumą, ta neteisybė, ta manipulacija, žiūrinti skaičius ir bandant supriešinti su visuomenė, kaip ir dabar sako, atimsit iš kažko, mes nenorim iš nieko atimti. Mes norim kaip jūs vertinat tuos argumentus valdžios, kad jie sako, na, vieną iš tokių, kaip čia pasakyti, informacinių taktikų ir strategijų prieš išnaudojimų yra ta, kad reiškia, kad štai vat, mokytojai, jie, kaip čia, tiesiog savanaudiškai yra klai, uždarai, nematydami nieko aplinkui, reikalavo pinigų savo, tai reiškia, turėsim iš kažko kito atimti, žodžiu. Tai viena vertus, antra vertus, tai yra labai blogas ir destruktyvus precedentas, nes jeigu dabar čia nusileisim mokytojim, reiškia, duosim jiem tos pinigus, kurių jie reikalauja, tai tada bus parodytas negeras pavyzdys ir kitom socialiniam visuomenės grupėm, tada jos irgi pradės elgtis taip pat, lipti pro ministerijų langus ten ir panašiai, panašiai. Kaip jūs vertinat tokius argumentus iš valdžios ir jos ėmėjų pusės? Pirmas dalykas, tai aš sakyčiau, gal mus jau supriešino su mūsų vadovybė, su direktoriais, jau va, sakykim, nuo to lygmens prasidėjo, kai etatinius, sakysim, paskelbė, bus tiek ir tiek etatų. Ir čia, bet visose mokyklose tai buvo, teko kalbėtis, paskelbė, kiek bus etatų ir staiga sako, bet žinokit, jums neužteks, nes atidavėjom pradinukam, tada pradinukam sako, jums irgi neužteks, nes atidavėjom dalykininkam, jau mūsų priešino. Dabar lygiai... Tas pats prasidėjo tam tas pats, taip, jūsų gyvenimo taip, reikmenį. Būtent. Ir mes jau tarsi turėjom būti susipriešinę ir tada su administracija susipriešino, bet lygiai tas pats vyksta ir dabar. Mūsų priešinti bando... su tais pačiais mokytojais iš kitų mokyklų, kurios galbūt nesreikuoja dabar, bet norėtų... Profsąjungos su profsąjungomis, taip, su visa visuomenė, iš kažko atimsim. Mes neprašom iš kažko atimti, mes prašom duoti mums bent oresnį atlyginimą, ir kuris šiai dieną tikrai nemanom, kad yra... O tam stamotu labai, kad prakalbame apie tokius tą supriešinimą. Gal čia ir tiesiog paaiškinti vieną tokį dalyką, Ar gali būti taip, kad valdžia nuo savo tos generalinės linijos nesitraukia dėl to, kad, na, kaip čia pasakyti, didesnės didžiųjų miestų mokytojai ir mažesniųjų, kad dabartinė ta patvirtinta tvarka įsigaliojusi nuo rugsėjo pirmosios, vis dėlto yra palankesnė kaimiškoms, mažesniems mokykloms. Ar nėra taip, kad dėl to, o aišku, tai aktualu yra valstiečių dabartiniai valdančiai daugumai, tos kaimiškosios mokyklos ir kaimų mokytojų. Jūs to nenorit akcentuoti dėl to, kad nenorit vėlgi priešinti tos bendruomenės. Bet ar yra taip? Gal nebūtinai, sakyčiau, aš girdėjau labai daug skirtingų nuomonių ir iš tų pačių kaimo mokyklų, ir iš tų pačių miesto mokyklų.
Galbūt norėta tai padaryti, nežinau, bet iš tikrųjų pajautėm labai skirtingai. Bet kaimiškoms mokykloms, kur yra mažesnės klasės, jiems naudinga. Taip, gali būti, taip, greičiausiai taip. Ar pereita prie klasės krepšelio? Taip, iš tos pusės taip, mes miesto mokyklos tik iš tikrųjų. Gal dėl to valdžia nesitraukė? Sunku pasakyti, jie turėtų atsakyti šitą klausimą. Taip, mes susipriešinimą jaučiam stiprų tiek tarp miesto mokyklų, tiek tarp kaimo mokyklų, nes tikrai yra labai nelygu. Ta nelygybė yra labai didelė. Sakysim, aš čia jau lyginau vieną kartą ir ta pati mūsų mokyklos mokytojai anglistai, pavyzdžiui, jau antroji kišeniai ten turi, sakysim, tiek procentų, o jau Mažvydo mokykloje, taip tokio pat, sakysim, masto mokykloje, ir turi jau tą patį anglistę žymiai mažiau procentų antroji kišeniai. Tai mes keliam klausimą, kaip gali būti toks nesutikimas nacionaliniu mastu. Mes suprantam taip, jeigu tu esi anglistas, turi tiek pat valandų, toj pačioj valstybėj gyveni, tu turi turėti vienodai. Nu, negali būti kitaip, turi būti susitarimai aiškus. Matematikam visoje Lietuvoje skirta tiek procentų už pasiruošimą ir visų antro kišenį išdėsitų dalykų. Ir negali būti skirtingai. Mes nesuprantam, kodėl, pavyzdžiui, ta pati trečia kišenė, vėlgi ten tiek tokių. Tai kaip manot, ar pavyks susitarti dėl jūsų reikalavimo? Kuo visą tai pasibaigs? Sunku prognozuoti, bet mes tik. Stebi dabar aplinką, reiškia, premjeras vakar jau toks truputėlį pabandė pabūt panašesnis į balandį, ne, nei liūtą. Sakė, kad čia sukurs darbo grupę viso viešojo sektoriaus, reiškia, algų atlyginimų problemams spręsti. Sakė, kad tikrai niekada nebuvo prieš dialogą, jisai visada yra už dialogą, yra dialogo žmogus. Dabar šiandieną, tik prieš pusvalandį baigėsi susitikimas ar spaudos konferencija po susitikimo prezidentūroje, kur panašu, kad prezidentė bandys perimti politinę iniciatyvą ir tarsi žaisti jūsų pusėje. Aišku, turėdama vėlgi savo politinių motyvų, skaičiam, kaip jūs reagit situaciją, jums atrodo, į kurią pusę viskas krypsta. Ar toliau bus ta pati konfrontacija jūsų atžvilgiu? Kaip ir minėjau, mes tikimės, pirmas dalykas, mūsų jau išgirdo. Išgirdo prezidentę, tai suteikė tokį iš tikrųjų stiprią viltį, kad premjeras savo poziciją, bent jau pozityvesnę poziciją pareiškė, sakykim taip, tai mum irgi jau suteikė viltį ir džiaugiamės, kad eina link to pozityvumo. Bet vis dėlto mum reikia realių veiksmų. Pažadėti, norėti. Mes... Tai kokie realūs veiksmai jūs paskatintų palikti, pavyzdžiui, ministeriją, sakysim, išeiti iš ministerijos, pasakyti ir tarpusai nuspręsti, kad jūs tikrai įsitikintumėt, kad reikalai pajudėjo ir, taip sakant, dabar jau galima, tikrai bus dialogas kažkoks. Aišku, norėtųsi tų pačių išdėstytų faktų konkrečių, kurią dieną, kaip kas keisis ir panašiai. Seimo kažkokių sprendimų? Greičiausiai taip, nes dabar, kai įsitraukė jau ir pati prezidentė, premjeras, tikimės, kad ir čia pasikeis švietimo ministerijoje situacija, tai mes turbūt tada žiūrėsim. Nebijot, kad jūs valdžia tiesiog apgaus, išvilios jūs, pavyzdžiui, iš ministerijos, nes valdžios pagrindinis tikslas yra, kad jūs išeitumėt iš čia. Suprantat, tas yra akivaizdu. Taip, kad jūsų čia liktų kuo mažiau ir jūsų nebūtų. Nebijot, kad jūs paprastai kalbant. Ne, žinokit, išeiti mes nebijom. Čia visiškai čia nėra, kaip sakyti, antrieji namai, nors galbūt kaip kažkam tai atrodo. Mes nebijom išeiti. Jeigu išeisim su pakeltą galą, mes atlikom tikrai labai daug. Ir tai nereiškia, kad mes nustosim streikuoti, jeigu matysim toliau tą neteisybę, tą nesiskaitimą su mumis. Tai jeigu mes ir išeisim, mes toliau turėsim savo žodį. Mes žinom, kad mus palaiko dabar daug žmonių. Tai jūsų palaikymas bendrai, jūsų palaikymas, kaip jūs jaučiate, žinot, jisai plečiasi ar mažėja? Valdžios atstovai sako, kad mažėja. Reiškia, kad... Taip. Jūsų bėčia skaičius ministerijoje nakvoja, kiek aš suprantu, tas pats, ne? Visą laiką, dabar 14, 15. Dabar tas pats, žmonių. Taip. Anksčiau galėjom dar keisis, būdavo ir daugiau. Palaikymas yra didžiulis. Iš tikrųjų, labai džiaugiamės, jaučiam labai intensyviai. Pirmas dalykas, pas mus nuolatos prisijungia mokyklos, kurios pareiškė norą ir streikuoti, ir būti mūsų profsąjungos nariais. Tuo mes labai esam dėkingi ir jaučiam tą palaikymą. Kitas dalykas, žmonės nuolat rašo, skambina.
tėvai, pavyzdžiui, sakysi, mūsų dabar mokykloj, ketvirta savaitė, iš tikrųjų sunku, sunku visiems, mokytojai begaliniai. Sakoma, kad tėvai pyksta ant jūsų. Suprantat, iš tokios minios žmonių, tiek vaikų mes turim virš 1000, 1200 berods su virš mokinių, iš tikrųjų natūralu, kad žmonės pasiskirsto grupelės galbūt, ar kaip pavadinti, vis tiek ta visuomenė yra supriešina šiai dienai, bet vis tiek dauguma mus palaiko, mus inspiruoja. O su mokiniais, kaip jie vertina situaciją, ar nekviečia mokytas gal jau grįžti į mokyklą, jie supranta visą šitą. Žinokit, šiandien... Kai mokinys buvau, tai man tik tai... Iš tikrųjų, jo, jeigu kalbėti su auklėtiniais, pavyzdžiui, per messengerį bendraujam vis kokią žinutę, sakau, klausykit, aš jūsų pasilgau, kaip jūs jaučiatės, toj gal susimatysim, mokytai, jūs ramiai, žodžiu, čia toks, nu, jie paaugliukai, septintokai, bet iš kitos pusės šiandien irgi tų pačių aštuntokų, kuriem tikrai svarbu, galbūt svarbiau už visus tos pamokos, tai irgi sulaukėm laiško, šiandien dienai, vat, irgi gavom laišką, kai mes jūs palaiko, mes tikrai suprantam ir tikrai nieko neprarasim, nes tai yra vis dėlto ir pilietiškumo pamoka, ir tai nėra, kad mokytojas dabar būdamas čia, jau... Sakot, pilietiškumo pamoka, jūs kažkokia taip. Pilietiškumo pamoka jaučiatės duodantį savo mokiniams, pavyzdžiui. Taip, be abejo, taip. Ir iš tikrųjų teko ir susipažinti čia ir savo mokytinio seneliu, kuris irgi tą patį patvirtino, turim ir mūsų streiko komitete, sakysim, ir istorijos mokytą, kuri tą patį patvirtina. Ir iš tikrųjų čia tokios pamokos net nesurežisuosi. Ir iš tikrųjų taip. Ir suprantat, jie dabargi namuose, jeigu žmogus... Čia taip pat pribėgs, pabūsiu velnio advokatų, atsiprašau, valdžios, reiškia, advokatų pabūsiu, pasakys. Koks čia pilietiškumas, jeigu jūs pažeidžiat įstatymus? Nu, formaliai žiūrint, jūs pažeidžiat įstatymus. Panašu. Suprantat, aš kaip suprantu iš dabar iš valstybės pačios, kad mes visi pažeidžiam kažką. Šioj situacijoje iš tikrųjų taip, nes... Jo, ministerijos vadovybė, pavyzdžiui, vogdama minkštą solius, gal irgi pažeidė? Galbūt pažeidė mūsų orumą, galbūt pažeidė mūsų taip. Teisės ir iš tikrųjų taip. Teisės dėlėtis, ne... Taip. Mes... Numatytas. Taip. O bet vis tiek jūs tarsi esat tokie ir savotiški maištininkai, gerai tą žodžią galbūt prasme, bet vėlgi mokiniai, tarp jūsų mokinių kelintokai jūs sakėt, jūsų, pavyzdžiui, auklėtiniai? Septintokai. Septintokai. Yra, ko gero, irgi jau maištaujančių visų. Kaip vat jūs, pavyzdžiui, tokioje situacijoje elgtumėtės, jeigu mokiniai, na, nekalbu apie lipimą per langą arba dar kažką, bet tiesiog va, irgi būna, kad mokiniai maištauja, paaugliai, kaip jūs randat su jais bendrą kalbą? Kokiais būdais? Stengiamės, pirmas dalykas yra kalbėtis. Kalbėtis ir išgirsti. Sakau, kodėl mes susikūrėm, tiksliau aš įkūriau messengerio grupę, nors tai atrodo, nu, žinutės, sako jis, mokinių lygį iš tikrųjų reikėjo taip eiti per tą dialogą, kaip mokiniai supranta. Mokiniai bendrauja dabar būtent socialiniai erdvėjai per Facebooką ir messengerį. Tai Facebook'e mes nebendraujame, bet patį tą susirašinimo būdą turim. Nes man labai patogu ir jiem patogu. Jie paklausė, aš atsakau, jie skambina, jeigu reikia. Visą laiką randat tą bendrą kalbą? Būtų naivu sakyti, kad visada. Tai čia pirmas dalykas, taip tikrai yra paaugliai. Sunku, kaip bebūtų, nes ir mano dukra ta pati paauglė, aš matau, kad tikrai nėra lengva. Bet dar, taip, mes visada, suprantat, išsikalbam, išsakom abi nuomonės. Jeigu reikia, pasikviečiam ir tėvus, pabendraujam ir randam sprendimą. Svarbiausia išklausyti. Žiūrėkit, dar konkretus labai dalykas tokio praktinio, to reiškia, pobūdžio. Vėlgi, pinigų klausimas. Jūs matėt, reiškia, tikriausiai, ir prieš laidą mes su jumis tada kalbėjome ir anądien, kad valdžios atstovai, pirmiausia, ponas Karbauskis, aišku, labai akcentavo tą pinigų klausimą. Ir sakė, kad jūsų, verus taip ir formulavo, kad jūsų lyderis, ponas Navickas, jūs apgavo, taip ir formulavo ponas Karbauskis, kad reiškia, jisai jums pažadėjo vis dėl to, kad jūs ten gausit ir tos atlyginimus, tos pinigus kompensacijas už tą streiko laiką, bet iš tiesų niekas tų pinigų jums neduos ir panašiai, panašiai. Nu, panašu, valdžios įskaičiavimas tiesiog per šitą vat, dar momentą, kaip čia pasakyti, jūs dezorientuoti supriešinti gal viduje. Jūs tada, kai mes anądien apie tai kalbėjot, sakėt, kad valdžia daro esminę klaidą, nesupranta, kad jūs galite tą vieno mėnesio ar ten dviejų mėnesių algą paaukoti ir kad ne pagrindinis tai jūsų motyvas ir ne pagrindinė aplinkybė.
Iš tiesų čia, taip, gal galėtume detaliau apie tą valdžios, kaip čia pasakyti, mentaliteto siaurumą, kad masto va, tokiam kategorijom nesupranta tikrųjų jūsų motyvų. Ir dėl to neadekvačiai reaguoja. Iš tikrųjų taip. Manęs jau klausė ne vieną kartą, tai jūs dabar prarasit atlyginimą. Taip. Aš dabar galvoju, taip, aš šiai dienai prarasiu atlyginimą, kuris yra tikrai netoks orus, kad aš galėčiau labai ten gailėtis ar kažkaip šeimą nuskriaus dėl to. Bet suvokiant, kad Lietuvoje toks švietimas negali šiai dienai egzistuoti ir kas vyks toliau, iš jis baisu įsivaizduoti. Kas vyks toliau jūsų namai? Pavyzdžiui, kaip bus programos naujos vykdomos ar kuriamos, ar koreguojamos, tai mums tik baisu iš tikrųjų įsivaizduoti, o tai mes pamatėm tą matymą, kad reikia stabdyti čia ir dabar, kalbėtis, galbūt padėti, susitarti ir kažką kitaip padaryti. Ir iš tikrųjų tas atlyginimas yra antrame plane. Visiškai antrame plane, o kalbant apie kompensaciją, tai taip, toks susitarimas galėtų būti ir yra, sakysim, nes profesinės sąjungos tokią veiklą, ne veiklą galbūt, kaip čia įvardinti, profesinės sąjungos turi tą mechanizmą, kur gali kompensuoti dalį arba netgi kartais ir visą atlyginimą, nes ir užsienio šalyse tai puikiausiai vyksta, kur turi sukauptus fondus ne dviem metam, kiek žinau, ar Suomijoje, jeigu nepameluosiu, sakysim, tokie fondai sukaupti, kad mokytojai galėtų dirbti, nedirbti netgi du metus. Ir šitą praktiką, taip, aš žinau, iš Andriaus Navicko mes kalbėjomės jau daug kartų, sakau, kaip būdavo su praeitais streikais, ką jūs darydavot, ar iš tikrųjų mokėdavot? Sako, taip. Sako, nebuvo. Tai žodžiu, tais tokiais piniginiais gazdinimais, reiškia, tai nereiškia, kad mes dabar, sakysim, oi, dabar greitai skubiai mums dabar reikia sumokėkit. Ne, mes dabar suvokim, koks mastas įsijungia mokyklų, kokia situacija. Bet buvo vienas iš mano klausimų, vat ką jūs pasakytumėte tai, kad, reiškia, na, sakoma, kad jūs esat absoliuti mažuma, ne, visi valdžios atstovai pabrėžti. Tikrai ne. Visa mokytojų bendruomenė yra absoliučiai patenkinta, viskas yra puiku, reiškia, o čia vat, čia ir ministerijoje tie keliolika ar keliasdešimt, ir apskritai tie, kurie streikuoja, tai yra absoliuti mažuma tokia, na, nežinia, kaip čia pasakyti, nu, vat. Tikrai netiesa, visada skaluoja apie 3% ten kažkiek. Jūs esate tiesiog tas avangardas, kuris, kaip čia pasakyti, pajudėjo, ne? Turbūt taip, šiai dienai jau tikrai virš 10%, jeigu ne daugiau, tiesiog. Likusi bendruomenės dalis tiesiog gal laukia, į kurią pusę pakryps? Nemanau, kad laukia, iš tikrųjų jungiasi kiekvieną dieną po kelias mokyklas, tą matom ir net nespėjo iš tikrųjų mūsų tokia masė sekretorės viską užfiksuoti ir pateikti šiai dienai. Bet dar, sakysim, kodeksas įpareigoja jau įstojusi profsąjungo dar 5 dienas palaukti ir prisijungti prie streiko. Tai čia vienas niuansų, kitas niuansų yra gal ta baimė, kai kurio mokyklom kausto, sakysim, susipykti su vadovybė, su tą patį atlyginimą galbūt, miesteliuose galbūt prarasti ir panašiai. Mes įpratę, kad už mus kovoja, galbūt, nu, va, tokie santūrų, sakysim. Ir galbūt mes tie, nežinau, kaip čia vardinti, tiesiog atsirado drąsos vieniem, kiti pamatė, kad galbūt pavyks, galbūt įtikėjo, galbūt tiesiog drąsą sukūpė. Apie vieną jūsų didžiausių drąsuolių, kurio šiandien nėra, jis ir išvykęs į prezidentūrą, tai jūsų profsąjungų lyderis ponas Andrius Navickas. Ar gali būti taip, kad ūkio aplinkos ministras ponas Kęstutis Navickas kliuvo iš ministro kėdės būtent dėl tos pavardės? Gal čia toks pajokavimas buvo, sako, matyt, tiesiog ta pavardė užkliuvo, bet. Tas vis tiek netrukus artėja kalėdos, visi jūsų gero jau ir pavargę čia būti ir norėtume grįžti kuo greičiau namo, pas šeimas, pas vaikus, į savo namus. Bet nepanašu, kad tas kalėdų stebuklas čia greitai įvyks. Kiek jūs čia nusiteikia būti? Kaip ir minėjau, mūsų nėra tikslas čia pasilikti kuo ilgiau. Žiūrėsim, stebėsim situaciją, ypatingai po šiandienos, po prezidentūros veiksmų, vat, ką būtent nuspręs, kaip pakreips ir vyriausybė. Ir iš tikrųjų išeisim iš čia iškeltą galvą. Tai nereiškia, kad. Tai nereiškia, kad mes dabar rytoj jau nebestreikuojam, taip mes tikrai streikuosim toliau, kiek reikės, galbūt forma pasikeis, galbūt taip, galbūt ir, pavyzdžiui, sakysim, galbūt ir mano mokytojai sugrįžti darbą, tai būtų visai logiška, nes bangos principas 4 savaitė, mes galbūt atsitrauksim, bet
jeigu reikės, grįšim visą jėgą. O kaip jūs dabar mėgat pačiom dienom? Vis tiek tos kalbos, kad čia tuoj gali būti išprašomi jūs iš ministerijos, kad gal kai kurie politikai, pavyzdžiui, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, panas Vytautas Bakas, užsiminė, kad o kur yra policija, pradėjo priminėti jų pareigą, ramiai mėgat ar budraudami? Žinokit, tikrai ramiai mėgam, nes iš tikrųjų mes negalim įsivaizduoti, kaip mokytojai šiai dienai demokratiniai valstybei galėtų būti išvesti policijos, nieko realiai nedarydami tokio, kad nusižengtų tikrai... Tai būtų sukeltų dar didesnės taip, protesto. Manom, kad taip. Tai valdžia to, kas to ir nedarys. Aš gal, tik paskutinį, gal trumpai tokie, čia aišku, tema yra begalinė, yra dar daugybė klausimų ir su jumis besikalbant, čia man prisikaupė, bet tokį paskutinį klausimą vis iškyla tas ir aš to norėjau jūsų paklausti, kaip jūs žiūrit. Mokytojas prestižinė profesija iki ten kažkelintų metų paskelbta, čia yra nacionalinė idėja, visi politikai apie tai užsirydami dieną naktį irgi šneka, reiškia, gyrė mokytojus ir panašiai. Neironiškai jums šitas skamba dabar visų šitų įvykių šviesoje ir ką jūs apie tai manot? Skamba gražiai. Skamba labai gražiai. Ar realus veiksmai bus padaryti? Dar šių metų pavasarį premjeras su ponas Saulius Skvernelis su švietimo ir mokslo ministrė apdovanodami geriausius metų mokytojus kalbėjo, aš netgi pacituosiu, tai pati atsakingiausia profesija, nebejotina, kad švietimo kokybės raktas yra mokytojai. Taip išeina, kad kalbama vieną valymąsi kitaip. Taip, mes ir mūsų tarpe mes turime iš tikrųjų nuostabių pedagogų, kaip ir paminėjote, apdovanotų pedagogų ir ekspertų šitoj mūsų mažoji grupeliai. Taip, būtent. To žodžio neminėkit, nes iš tikrųjų mus tai žaidžia, labai žaidžia. Tai čia aš tai, neįsivaizduojam, kaip galima taip šią dieną kalbėti, dar aukštų, būnant aukštų pareigūnų, aukšto rango pareigūnų, tai mus tikrai žaidžia. Netgi mokytojai užklausė savo mokinių, ar mes atrodom tokie. Iš tikrųjų, neįsivaizduojam, iš tikrųjų, kaip čia. Supratau, ačiū jums labai už pokalbį. Ir tada jums. Mes dar, mūsų laikas irgi jau visai prie pabaigos, užsišnekėjome, kaip visada galbūt, bet tokia, kaip ir jau pagal mūsų laidos tradiciją nusistovinčią, pasidalinate, jeigu dar savo paskutiniam įspūdžiais ir mintimis. Tu, kai mes ruošėmės šitai laidai ir kalbėjom apie, dar praeitą savaitę kalbėjome apie visus tos įvykius ir aišku, vėl mūsų abiejų akise, kai stovėjo tie visi vaizdai, kaip mokytojai iš mitingų grįžinėjo į ministeriją, tu sakėjai, kad tai liudija ne, čia net nebe mokytojų problema, net nebe politikų problema, net ne kažkokios vyriausybės. Ne krizė, ne vyriausybės. Net ne politinė tai yra krizė, ne vyriausybės krizė, o sakėjai, kad tai yra politikos krizė. Apskritai politikos, Lietuvoje politikos krizė. Detaliau paaiškink, ką tu turėjo menį ir savo įspūdį. Tas visas negebėjimas laiku reaguoti į įvykius, kurie, kaip matome, šiandien sudrebino gerokai į valdžios koridorius, visiškai toks abejingumas, tai, ką kalba žmonės, tai rodo krizę, visiškas nevaldymo situacijos, kur, po gero, visiškai neveltui krito tie trys ministrai. Nu, nežinau, šiaip krito, gal jie būtų ir veltui, ta prasme, kad nebūtinai reikėjo juos visus tris nušiniuoti, akivaizdu, bet pavyzdžiui, vat, Vyriausios tarnybinės etikos komisijos sprendimas vakar buvo, kad Jurgita Petrauskienė pažeidė įstatymus dėl tų savo deklaracijų. Ministras pirmininkas Skvernelis 10 kartų, čia metaforiškai sakiau, yra minėjęs, kad jeigu bus toks tiekos sprendimas, ministrė turės atsistatyti. Kam reikėjo nušiniuoti pirmadienį jau tos tris? Aš manau, kad vis tiek vienas kalkojimas čia nebūtų išgelbėjęs premjeras. Savai mes suprantama. Nes reikėjo neordinaraus tokio įvykio. Aš tik noriu pasakyti, kad šita profesionalų valdžia apsiskelbusi profesionalais, nes šitoje vietoje net tokios agrinai praktinėse politinėse dalykuose, kaip visiškai nevykėliai atrodo. A. B. Ir čia yra tas bendriausiojo pobūdžio dalykas. Jie skelbėsi, kad štai ta atėjusi ta tikroji valdžia dabar jau čia ta tikrieji tautos atstovai, žmonių, apačių, kaip jie mėgsta sakyti, atstovai. Taigi, apskritai, yra tokie politikai, kurie tvirčiausiai stovi ant žemės, arčiausiai stovi ant žemės, arčiausiai žmonių ir geriausiai moka kalbėti su žmonėmis, žmonės girdi ir žmonės išklauso. Va, konkretus pavyzdys.
Konkretus pavyzdys, kaip... Įrodo, kad tų profesionalų pasirodo net nesiek, net nėra komandos jokios, gavę atsistatydimo atleidimo lapelius. Taip, ministrai, reiškia, ministrai po to vis dėlto atskleidžia visai Lietuvai, kad tas premjeras vos ne kažkoks nenusikaltelis ar vienas iš didžiausių nevykėlių, kokius jiems yra tiek. Ir dabar atranda savigarbą ir dėl to tik netekia postų traukės iš... Taip, kad gal iš tiesų, tu čia teisus, kad čia yra tokia apskritai, na, politikos pačios, Lietuvos politikos krizė, iš kurios nežinia, kaip čia bus išklampota, kaip čia pasisuks tos toliau politinės detalės, ar čia padidės ta koalicija, ar prisijungs prie jos Lenkai, kam bus atiduoti ministrų postai. Tas tikrai negreitai, čia tokios daugiau detalės, esminis dalykas yra va, būtent šitos valdžios sugebėjimas apskritai šnekėti su žmonėmis, šnekėti su visuomenės, spręsti kažkokias problemas ir pirmiausia, ne tik mokytojų, bet ir viso biudžetinio to vadinamo sektoriaus problemas, įsisenėjusias, struktūrinės, sisteminės, kurių net pasirodo dabar nesugebame spręsti net tokioje atrodytų gana paprastoje embrioninėje užmazginėje situacijoje. Gerai, kad šiek tiek tuos vandenis sudrumstė mokytojai, ačiū jiems labai ir kad klausė ir kad kantriai mūsų čia klausė. Ačiū visiems žiūrovams, su jumis buvo žurnalistai Tadas Natačius ir Vytautas Bruveris bei mokytoja Jurgita Kiškienė. Žiūrovams noriu priminti, kad laidos įrašą galite rasti portale LRytas TV, taip pat LRytas LT Facebook paskyroje bei LRytas LT YouTube kanale. Iki kitos savaitės jau studijoje tikimės.